Sardes. Che mi ha morto? No? Io ti prendo. C'è del cuore che ti piaccia. Non fare storia? No. Io temo di tre. Se no, non ti piaccia. Io. Sto via, sto via, sto via. Jeigu tam priekį reikėtų dažyti, čia pereikėtų. Stabdyk! Nu ką, aš reikiuosi, ir jis man užvažiuoja, jeigu aš tiesiai važiuočiau, jis man kaltų ir... Kur jis ten lindo? Jam sukti sugalvoja ir jis aišku, kad... Nu tai aišku, kad jis... Varė kiaurai per... Jis gi man užkerta kelią. Taip, taip. Kas? Danga tokia gerai.